tokia kaip ir standartinė šiais laikais jau istorija. 75 metų pensininkas, turtingas pensininkas, sugalvoja ženytis ir paskelbė visiems giminaičiams, kad jo išrinkto yra 25 metų modelis ir jis jau ženysi su ja. Ir giminaičiai visi šoka į trasą, Jėzus, ką tu darai, senulė, tu ką tu pažiūrėk, nu tai jauna mergaičių, kodėl ne tavo ten šitokį, jinai dėl pinigų, čia viskas, jinai tave apgaus, ne, ženysis ir viskas, ma, gerai, jai, gerai, mes mylim vienas kitą. Galų galėjau giminaičiai sugalvoti paskutinį kozirį metą, sako, tai kad tėtulė, tu pagalvok, nu, tai kuo daugiau jūs gyvensit, vis daugiau tas amžiaus skirtumas tarp jūsų nu apskritai didės. O senis sako, a ne figa, dabar man 75, o jai 25, tai aš 3 kartus už ją esu vyresnis, o kai man bus 100, jai bus 50, jau būsiu vyresnis tik 2 gubiojimai.